Cinciao. Cinciao. Paliekam Ninbin, varome paskutinę ekskursiją į Halong Bay ir iš ten tiesiai į sostinę, į Hanoj. Va, žiūrėkit, nerodžiau, čia yra mūsų hostelis su baseinu. Aišku, nieks nesimaudo, čia vanduo tai... O, žiūrėkit, rytinis kogutas. Why women live longer than men? I can fly. Tikiuosi sveikatą nedrausta. Tai va, baseinas. Kambarį jau neparodysiu. Hostelis, kaip hostelis. 10 eurų žmogui, porai 20 eurų per naktį. Viskas yra biliardas, kurį tik dabar pastebėjau, van ten. Ir van pro ten, va. Eisim ten. Ir va, 7 ryto mus turi pasiimti busiukas ir nuvežti į ekskursiją, o po to nuvežti į Hanoj. Nu, žiūrėsim, kokia ten ekskursija parodys, ar įdomu ar ne. Sako, kad bus bufetas su nemokamu maistu. Jie pasigailės, kad man pardavė tokį bilietą. Durneliai. Jo, keliaujam. Tai turim būti Halong Bay. Ir pats Halong miestas kažkoks tuščias, nieko nėra. Tik stato viešbučiai, stovi abi nauji viešbučiai, bet uždaryti. Nei turistų nematyti, nei vietinių, nors jau, pasakysiu, beveik 11:30. Va tokie orai. Jo, kartais būna šalta, kartais gerklytės skauda. Bet važiuojam, žiūrėkit, kokias Luhurį automobilis, koks busiukas mus veža. Su tokiom kėdėm. Nu, iš kožos krokodilo, sako, gamina tokias kėdės. Nu, pas mus tokias nepagaminsi. Ne už ką. Visio, laive, žiūrėkit, kokia prabanga. Nu, mano tai lenkiškas ir nepripratusi prie tokių minkštų kėdžių. Tokios prabangos, prie bufei. Pastyringas, manau, kaip bomželis atrodo, galėtų labiau pasitengti. Sakė, kad čia yra viskelis, bet ir čia apgavo, čia yra arbatykė. Matot, net ne, kaip ne, nesusiraukiau jo, tai arbatytė. Bet va, keliaujam, visio. Bet jo, gražu. Kažkokias tai rankšluostis, neduoda, kam man tas rankšluostis? Na, aš neįsiu į dušą, ką jie, alio, droneliai. Ir einu dabar parūkyti. Va, jau moteriškės nuotraukas daras. Visur moteris vienodas, Specialiai, kad dažnai išsigastų kepurės, nenuėjama prie jų. Ei, džakuziai! O ne, ble, šaltas. Žiūrėkit, kokia ten statula. Of Liberty. Tai va. Keista, kad su amerikiečiais kariavo, o dabar va. Plaukiam tokiu laivu su tokia statula. Pirmas stopas, Keivas. Pavadinimą neprisiminsiu, bet Sangsot Cave. Va, mūsų gydas. Aš mačiau, kad neusmauti, tai pakentėsiu. Nieko tokio.
Kažkur tai pirmas topas, einam kopiam į olą. Kiek stepsų į viršų? 500? 210? Tai sakė, 410. karočią, kažkas girdėjo 210, kažkas girdėjo 410, aš girdėjau 500. Jutimiškai nieko nesikeičia. Paskutinę informaciją girdėjau štuką 200. Tai pagal prakaitą pasakysiu, kiek čia stepsų. Dabar kylam va, su visais turistais. Rekomendavo, aišku, jeigu kelienai skauda, nugarą trupinėja ir šiaip šik norit, galit pasilikti laive. Tai daugelis Laive vanduo nenusileidžia. Vanduo nenusileidžia, aš mačiau, kad myžalai tualete nieks nenuleido. Ai, tai čia tu buvai. Kodėl tu negali į priekį? Nes aš storas, tu nori pasakyti? Karočią, čia yra, vadinasi, Surprising Cave. Surprise, surprise. Tai papasakome esmė. Esmė tame čia skaitosi vienas iš gražiausių olų šitų. Šitas keivas vienas iš gražiausių Vietname. Visas šitas salas rado prancūzai, kol vyko karas su vietnamiečiais. Ir yra tokia kaip mitas legenda, kaip visada. Tradiciškai buvo viena pana. Ir jos tėvas norėjo, kad jį ištekėtų už turtingo žmogaus, bet jį nenorėjo už jo tekėti, tai jis ją pagrobė, atvežė į šitą keivą, uždarė ir jinai čia prižlimbė visas šitas ašaras. Karočią normaliai jinai žliumbė, kažkokia silpnukė, labai daug verkė. Tai tokia istorija. Kažkas bus geresnio, papasakosiu. Ai beje, ir pabaigoje pasakė, kad jos vardas buvo Albertas Einšteinas. Naisų. Pamiršau paminėti, bet šitoj oloje yra 3 kambariai, 3 čemberiai. Ir šitas yra didžiausias. Tiesą pasakęs, didesniam nesu buvęs. Nebent tavo motinai. Čia yra keivė toks vežlys, kuriam tu palieki pinigus, patapšnoji per galvą ir jis pratęsia tavo longevity gyvenimą. Longevity? Čia apie longevity, ne? Longevity, va tas sudėtingas žodis. Taigi palikau, turėjau, nežinau iš kur tai piniginiai 10 zlotų. Palikau 10 zlotų, tikiuosi nesupyks, būtų priklauso, jeigu vežlyks. Vėliau toks, nu ir kur tu galvoji, aš dabar išsikeisiu šitus pinigėlius šitoje oloj. Kas dabar antra atrakcija va čia. Plaukiam su kajaku į olą. Daug nekalbėsinas, blėt, kaip debilas prisėmiau telefoną, viską kamerytės čia, bijau, kad kris. Jo, plaukiam pirmyn. O kaip mums reikės atgal plaukti? Ar ne? Karočią sutikom pareidyti lietuvių, kur pasakojau, kur prašiau pinigų ir nepaskolino. Tai kaip matot, mes kol kas virš vandens jau po vandenį. Taip, atrakcija faina, bet pasiimk kažkokius šortus, nes sėdžiu čia atrodo toks linksmas, bet pilnai permerkusi subinė. Turistų daug, pasiėmęs telefus, visą elektroniką baisu labai. Ir kloja ir krataisi. Kad toj tau šitas kajakingas kainuos po 1,5 gabalo ar 2 brangiau. Ir va taip, ką aš čia dar papasakosiu? Nieko, viskas. Trečia ekskursijos vieta ir paskutinė. Dar kažkokia tai sala, nežinau kokia. 400 stepsų į viršų ir va, tokie vaizdai. Vaizdai, gražus vaizdai. O Dieve, kaip iš knygelio viršelio, žurnalo viršelio. Bet atėjo vis tiek tokia mintis. Čia visi žmonės tokie laimingi, šypsosi ir galvoja, gal kristi į apačią, kad visiems sugadinti dieną. Ką man, yra dar antra opcija, blogesnė už pirmą, galiu prišikti kelnes. Va dabar galiu prišikti kelnes ir aš manau dar bus blogiau. Bus walk of shame, tai 400 stepsų į apačią, bet ko nepadarysi
dėl to, kad pablogint kitiems žmonėm dieną. Na, все, ekskursijos pabaiga. Ar verta? Tikrai verta. Būsit kažkur netoliese irgi apsilankykit. Dabar visus kviečia į Sunset Party, kaip, cringe party labiau. Tai va, su draugialkom atsigulsim čia, kapitonas už nugaros, visi saugus. Ten sunsetas, o čia kažkoks brabusas. 9 vakaro ir mes atvykom į Hanojų ir per visą tripą brangiausią nakvynę. Čia 12 pem žmogui, tai 25 € nakčiai už va tokį va kambarį. Visai gal ir nieko, jeigu esi liliputas. Va. Čia yra atstumas nuo lovos iki sienos. Ten yra kita siena, man beveik galiu paliesti, čia yra kita, čia telikas. Daiktus net neišpakuosim, nes, realiai tada taps pusė liliputo, tik čia tilps. Ir va, cheers, tualetas, dušas. Tai jeigu kažkas nori pašiek kitas praustis, tai you have a problem. Va, duris. Hanojus, sostinė. O dabar kažkur keliaujam pavalgyti. Taip, kadangi sostinė, tai čia ir visa dvižuch. Tik iškašaunuosi iš to 2 kvadratų kambario, tik, nespėjau net prisidegti cigaretės. Privažiuoja bičas su mopedu ir jau siūlo visokiausių narkotinių medžiagų. Pagrindė žolė, bet tenka atsisakyti, reikia atsisakyti, nevartokit, negalima baigti. Siaubingas dalykas, baigti, nedarykit. Tai va, tokie reikalai. Ką tu? Sėdi, geriai savo skanį lietuvišką arbatą, arba kokį liptončiką, arba ką nors iš to pačio Vietnamo. Ir tikiuosi žiūri, ką aš čia kliedžiu. Taigi nauja diena, apsišopinom biškį local parduotuviai. Kas nežino anglų, tai aš jau išverčiau už jūs, pavargęs miestas, kad tiksliai turbūt ir... ir pamiršau to lietuviškus žodžius. Karočią, pavargęs šitas miestas. Patogas. Nekalbėt. Šitas labiau kalbės. Tai va, šurmulys visur. Karočią, labai panašu kaip Kočminė. Kočminė beros, ten, jeigu neminėjau 12 milijonų gyventojų, čia yra apie 10. Nuo pat ryto visi važinėja, va. Gatvės labai siauros, nes čia yra svarbesnis baikas negu žmogus. Realiai, jeigu mane dabar kažkas numuštų, pagrobtų, aš nemanau, kad nors sekundžiai sustotų miesto gyvenimas. Kaip jis pulsuoja savo ritmu ir šoka, taip ir toliau iššoka. Aišku, labai ypatingai čia Hočiminė, to nepajutau, bet čia ant kiekvieno kampo siūlo turistam įsigyti narkotikų. Skirtingų, ten vienas bičas net jau maldavo, vos ne ant kelių, kad kažką įsigyčius. Ne, ačiū labai. Pas jūs čia draudžiama. Draudžiama, kaip ir visur draudžiama, negalima. CC bigger than 250, but the bike Toks pastebėjimas, kaip pastebėjimas, čia turbūt kiekvienas turistas šitą pastebi, kad jeigu, pavyzdžiui, pas mus Europoje... Oh, no, thank you, it's okay. Va, siūlo dar batus nuvalyti, bet ir taip pas mane tokie seni šudini batai, tai atsisakau. Prisėdam, tai va,
prie minties. Jeigu pas mus Europą ir ten didžioji daly pasaulio nekilnojamas turtas skaičiuojamas pagal kvadratinį metrą ir yra kažkokia suma, tai man atrodo čia arba pagal centimetrus, arba pagal milimetrus. Nes kaip pavyzdys, sėdam dabar pavalgyti, va čia yra tokia vieta. Lauke sėdėm ir paklausiau, kur Tulikas. Tai sako, eiti šitą praėjimą, kur, pavyzdžiui, va čia yra hostelis. Eini tokių koridoriukų. Va, pavyzdžiui, čia įėjimas į tą hostelį. Va, o ten va. O čia va tualetas lepis. Va. Ir toliau va ten buvo virtuvėlė. Va čia. Ir žmonės gyvena. Taigi viskas labai sugrūsta, mažai vietos ir galimai, va, pavyzdžiui, jeigu jūs tokia, o, negaliu rasti savo viešbučių. Jis tikrai kažkur yra va tokiose gatvelėse. Beje. O, kokia nice gatvelė. O dabar prie minties. Minčių. Yra minčių. Man atrodo, kad jų yra, jeigu valstybė yra kodeksas, kas yra, pavyzdžiui, konstitucijos, yra konstitucija pati, ne konstitucija, tai jeigu pas mus parašyta, kad didžiausia vertybė tai yra žmogus, valstybės pilietis, tai čia lygiai tas pats, bet pilietis su mopedu. Jeigu tu be baiko arba be mopedo, tai tu esi sluoksniu žemiau. Nes čia viskas atrodo... Nu, pavyzdžiui, jeigu mes einame peškom per gatvės, mopedas turi teisę važiuoti. Čia realiai tu turi pats šokinėti tarp jų, kad praeit bet kurią gatvę. Ir visi šaligatviai nėra pėstiesiems. Visą laiką einam per kelią. Arčiau šaligatvę, nes visur va stovi mopedai. Tai va taip. Nu jo, prastas iš manęs minčių dėstytojas ir filosofas. Nu bet nieko, gal pavyks kitam gyvenimui. Atėjom iki pastato, kur pasirodo, jie turi visus aukštus. Būtent skaičius nėra, gali šauti bet kokį ir tave liftas nuveš. Einam žiūrėti vidų. Valemba kaip gėdas tokiais purvinais kroksais. Jie tikiuosi neišmes. Karočią, mane neišmetė, aš pats iš ten išsimečiau. Per daug man fancy vieta, vien prabangių rūbų parduotuvės, kvepalų parduotuvės, visokiausių skirtingų dizainų, kurių nežinau, bet aš suprantu, kad ten, nu, žiauriai brangu, didžiulė prabanga. Žmonės tau atidaro liftą baltom pirštinėm. Kokį, ne liftą, aš jau man ant tiek susuko galva, nu tos visos prabangos, nes žodžius pamiršau. Atidaro duris baltom pirštinėm. Irvingai, palaikyk kamerą, parodyk, kaip aš atrodau. Va tokiam, kaip man laiko duris su baltom pirštinėm. Žiūrėk, parodyk. Karočiui, dėl to pats save ir išmečiau ten. Nenoriu grįžti, ne mano dalykas. Blemba, vapščiai nepatinka. Jeigu jums patinka tokie dalykai, awesome, varykit, ten gražus vaizdai turėtų būti pasirodę šiam 5 aukšto, bet aš atsisakiau. Atėjom pasižiūrėti, kaip vakare šitą traukinių gatvelė atrodo, kur pravaro traukinys, tai dar gražiau. Net nepriklausom, kad šūdnas oras. Va. Ai, kona.
Thank you. Yes, oh, you noticed. Blemba, jūs apsau galvą. Žiūrėk, čia kažkokia populiari kavinukė. Aha. Pala, vėlin. Čia žmonės palieka kažkokius užrašus. Va, pavyzdžiui, va tokį. Visai motyvacinis užrašas. Panaudosiu. Būsi čia ir ieškokit lipdukų. Gal surasite. O jei nesurasit, karočią, žinai, kokia užduotis, kiekvienas parašykit po 100 tokių lipdukų su ten visokiausia. Pavyzdžiui, myliu jūsų mamą, noriu jūsų tėvo su mano parašu, tipo, kad nuo Tomašo. Ir užlipdykit čia visą šitą vietą, aš galvoju, bus fan. Все, lipdau. Ir čia lieki. Va, ieškokit čia, va. Ten, kur man ir vieta po kojom, po padu, ten ir ieškokit mane. Na ir aišku, aš kaip labai atsakingas turistas, viską mes čia bandom paskutiniom dienom. Pirmą kartą susakėm vietinę e-coffee. Kiaušinienę puodelį. Turi būti labai saldi, jų tradicinė. Čia realiai kiaušinienė, čia scrambled eggs. Su kava. Tai paragausiu iš karto. Atrodo, kol nepradėjome išmiksuoti, visai neblogai, ne? Tokia, kaip čia putelė? Iš viršaus? Putelė, sakė? Turbūt kaip putos, putelė. Labai slidus žodis. Ragauju putelę iš viršaus. Labai įdomu. Labai saldu ir atrodo maistinga, kad ir valgai ir geri vienu metu. Rimta, kaip per mikserį perleido kažką. Tai va, bandysiu dar biškį pagurkšnoti ir pro langą kartu su puodeliu. Ieškokit mane ten. Ir viengiausiai darom unpackingą, davai. Rodi, kokie čia batonai. Unboxingas, žinai, ten iš visų pusių. Dabar neišmesti. Kiek dar išleidžia tiems tom pakuotėm. Bet pas jūs ir pakuotės ten. Jo, labai. Kietos. Ar tos kikinės kietos. Kažkaip, karočią, alternatyva, man atrodo, mūsų dešrainiam. Subway. Jo. Nu ką, Eisim ragaut? Eisim ragaut, to iš karto parodysiu, reikia parodyti, kaip atrodo. Aš ištrauksiu, va tai. Op, davai, padėk. Karočią, daržovės iš viršaus, mėsa viduj. Все, skanaus. Dar naujas pastebėjimas, nežinau tiesa ar ne, bet dabar važiuoja man ten šiukšliadėžė. Ir girdit kažkokią tai melodiją groja. Ir pastebėjau, kad, pavyzdžiui, va, žmonės iš viešbučio pradėjo nešti šiukšlės, kad šiukšliadėžė tada privažiuotų ir pasiimtų visas šitas šiukšlės. Tai pasirodo, galimai šitą melodiją informuoja, kad artinasi šiukšliadėžė, neškit savo šūdus kuo greičiau, nes teks laukti iki rytojaus. Arba kada ten tas sekantis atvažiavimas šiukšlių. Interesting. Va, penktadienis vakaras, beveik 8:30, supratom, nuo 7 ar 8 vakaro. Panašiu principu kaip Gedo prospekte yra uždarimas gatvės, yra pora pravažiavimų ir atsidaroma papildomas marketas. Realiai
Viskas tas pats, ką galite ir dienos metu surasti, darbo dienom turbūt ir nedarbo. Bet čiūju dėl patogumo ir dėl turistų padaryta va tokia viena gatvė. Vào ra đây.